galbūt toks kredo buvo, kad gyvenu dabar va šią dieną. Žmonės užsimdami tuo verslu, visą laiką aišku, tą procentą laiko, kad gal bus tai pagauti, bet didesnį procentą vis tiek, kad bus pagauti ir jie mėgaujasi to gyvenimu va, čia ir dabar. Atvažiavo, sakysim taip, iš provincijos ir pinigų turi oficialiai, beveik niekur nedirba. Jisai dirbo Vilius Šermukšnis įmonėje, pasidomėjom įmonė, įmonė tokia nepilninga, o pinigų vis tiek jisai nu, tikrai nemažai turėjo. Penki, reiškia, įtarimėjai. Jiems visiems buvo paskirtos kardomosios priemonės ir būtent Escobarui, tą intensyvioje priežiūrą, nu, taip vadinama liaudiškai apykoje.